Taigi sveiki atvykę į naują anglų kalbos kursų Edukus pamoką, su jumis mokytas Edgaras. Ir šiandieną mes turime pirmąją pamoką iš 8 pamokų serijos anglų kalbos frazės su įvairiais veiksmažodžiais. Tai šiuo atveju mes turime su do. Tai yra pirmoji pamoka, mokinsimės visas frazes arba bent jau pagrindinės frazes, kuriuose yra naudojamas veiksmažodis do. Ir prieš tai dar, jeigu dar to nepadarėt, būtinai parsisiųskite nemokamą PDF anglų kalbos knygelę 87 dažniausios anglų kalbos frazės. Ir puikiai naujiena yra tai, kad ši knygelė dabar jau yra ir audio formatu. Tai reiškia, jūs galite ją parsisiųsti, įsirašyti telefoną į kompiuterį, užsidėti ausines ir kartotis frazes, žodžius ir pabandyti taip kuo daugiau išmokti ir kuo greičiau, ar ne? Tai būtinai, jeigu dar to nepadarėt, parsisiųskite. Jau PDF ir audio formatu šitą knygelę yra visiškai nemokamai, prisijungsit to pačiu dar prie mano nemokamų pamokų naujienlaiškio. Tai kaip ir sakau, eikit šiuo adresu arba kažkur paspauskit nuorodą aplink video ir būtinai tai padarykit ir iš karto dabar jau perinam prie šios dienos frazių su veiksmažodžiu do. Taigi pradėkime nuo tokios frazės kaip daryti. Daryti bendratis yra tiesiog to do. To do yra daryti. To do. Tai dabar daryti, atlikti projektą. Projektas, mes darom projektą su veiksmažodžiu do ir tai skamba to do a project. To do a project. To do a project yra atlikti, daryti projektą. Su projektu mes būtent naudojam veiksmažodį daryti, do. Tai pavyzdžiui, lygiai taip pat ir atlikti testą, ar ne? Būtų to do a test. To do a test būtų atlikti testą. Pavyzdžiui, atlikau testą būtų I did a test. Ar ne? Praeityje. Šoktumėm į did. Laikyti egzaminą lygiai taip pat yra to do an exam. Ar ne? Matot, pas mus yra laikyti, atlikti. Čia mes tiesiog turim do, ar ne? To do an exam. To do an exam yra laikyti egzaminą. Daryti, vos nesakom, egzaminą, ar ne? Padaryti paslaugą. Padaryti paslaugą yra to do a favor. To do a favor. Paslaugą mes darom, ar ne? Anglų kalboje naudojam do veiksmažodį. To do a favor. Tai pavyzdžiui, toks sakinys, ar gali padaryti man paslaugą? Ar gali padaryti man paslaugą? Būtų can you do me a favor? Can you do me a favor? Ar gali padaryti man paslaugą? Can you do me a favor? Nepasisekti, blogai pasirodyti arba blogai kažką atlikti yra sakoma to do badly. Pavyzdžiui, galite sakyti, blogai pasirodžiau egzamine, ar ne? I did badly in the exam, ar ne? I did jau būtų praeitis, I did badly. To do badly yra nepasisekti, blogai pasirodyti, blogai kažką tai atlikti. Dabar turėti reikalų verslo kažkokių tai, ar ne, yra to do business. To do business yra turėti verslo reikalų su kažkuo tai. To do business. Daryti gerą yra to do good frazė, ar ne? To do good yra daryti gerą. Tai pavyzdžiui, gerą daryti gerą, kaip pasakytumėte? Gerą daryti gerą. It is good, yra gera, to do good, daryti gerą, ar ne? Galite sakyti, it is nice to do good, ar ne? But it is good to do good irgi tinka ko puikiausiai. Dabar sužeisti, padaryti žalą kažkokią tai, ar ne? Yra to do harm, harm. To do harm yra daryti žalą, padaryti žalą, sužeisti, ar ne? To do harm. Nieko neveikti yra to do nothing. To do nothing. Pavyzdžiui, vakar nieko neveikiau. I did nothing. Ar ne būtų praeityje. I did nothing yesterday. To do nothing yra nieko neveikti. Lygtais sakote daryti nieko. Kadangi dvigubų neiginių nėra. Ar ne? Anglų kalboje, tik lietuvių kalboje mes tai turim. Tai pavyzdžiui, aš nieko neveikiu dabar, turim present continuous laiką,
ir sakom I am doing nothing. I am doing nothing. Aišku, galim sakyti ir I am not doing anything lygiai taip pat, bet čia mes turim paprastai I am doing nothing, ko puikiausiai tinka aš nieko neveikiu, ar ne? Aš nieko nedarau. Arba tiksliau darau nieką. Daryti kažką jau bus to do something. To do something. Tai pavyzdžiui, jeigu kažkas atsitinka, ar ne, ir reikia žmogui, daryk kažką. Jūs sakote do something. Do something. Tiesiog liepiamoji nuosaka, ar ne? Do something. Daryti namų ruošos darbus būtų to do housework. To do housework. Namų darbai, bet čia namų darbai ne ta prasme, kad namų darbai po pamokos, bet namuose atliekami darbai housework, ar ne? To do housework. Plauti indus, pavyzdžiui, būtų daryti indus. To do the dishes, ar ne? Nenaudojam kito veiksmažodžio, šitoje naudojam do. To do the dishes. Aš plaunu indus, I am doing the dishes. I do the dishes every day, pavyzdžiui, ne? Plaunu indus kiekvieną dieną. I do the dishes every day. Skalbti. Skalbti yra to do the laundry. To do the laundry. Mes sakom to do the laundry. Žinoma, tiek su indais, tiek su skalbimu mes galim ir wash veiksmažodį panaudoti, ar ne? Sakyti, I'm washing the dishes, I'm washing my clothes, ar ne? Plaunu rūbus. Bet paprastai mes tiesiog sakom to do the dishes, to do the laundry, ar ne? Daryti indų plovimą, daryti rūbų skalbimą. Laundry yra skalbti būtent rūbus. To do the laundry. Labai stengtis yra to do your best. Labai dažnai naudojama frazė anglų kalboje. To do your best. Tai pavyzdžiui, jeigu jūs kažką tai darot, ar ne, sakot, I am doing my best. Tai reiškia, aš iš visų jėgų stengiuosi. Darau tai, ką galiu geriausiai. I am doing my best. To do your best yra labai stengtis. Aš labai stengsiuosi tada, kai pasakytumėte, prisiminkit, kaip sakom ateitį, ar ne, kokį žodį naudojam. Aš labai stengsiuosi yra I will do my best. I will do my best. Yra aš labai stengsiuosi. I will do my best. Labai blogai atlikti arba nesistengti visiškai, tai yra to do your worst. Best yra geriausia, worst yra blogiausias. To do your worst yra daryti tai, ką gali blogiausiai. Tai yra visiškai priešingai, ką prieš tai turėjom, ar ne? To do your worst. Visiškai nesistengti daryti kažką labai blogai. To do your worst. Dabar atlikti savo darbą yra to do your job. To do your job yra atlikti savo darbą, atlikti tai, kas tau yra pavesta, ar ne? To do your job. Tai jeigu kažkoks žmogus matot užsiema dalykais, kuriais neturėtų užsiimti, sako do your job. Atlik savo darbą, ar ne? Tvarkytis nagus. Tai yra to do your nails. Ar ne? To do your nails. Daryti nagus, iš esmės sakot, ar ne? To do your nails. Darytis makiažą, irgi taip pat yra to do your makeup. Mes naudojam do veiksmažodį, tiek su nagais, su makiažu, visais šitais dalykais, ar ne? To do your makeup. Susitvarkyti plaukus, lygiai taip pat yra to do your hair. Mes do veiksmažodį naudojam ant plaukų lygiai taip pat irgi. Jeigu tvarkotas plaukus, sakot, I am doing my hair, ar ne? Apskaičiuoti, įvertinti yra to do your math. To do your math yra apskaičiuoti kažką tai, ar ne, situacijoje. Įsivertinti reiškia to do your math. To do your math. Arba netgi kartais tiesiog to do the math, ar ne, apskaičiavimą padaryti kažkokį tai. Ne your, but the. Sakot, I did the math, and aš paskaičiavau ir tada sakot kažkokią tai savo išvadą. Sportuoti yra to do sport.
To do sport yra sportuoti. Ir lygiai taip pat ir daryti pratimą yra to do an exercise. To do an exercise. Ar tai būtų pratimas fizinis, ar tai būtų pratimas kažkoksai tai, sprendinys. To do an exercise. Tai bus tau į gerą. Yra toks specifinis pasakymas, tokia frazė su veiksmažodžiu do. It will do you good. It will do you good, tai bus tau į gerą. Jeigu tai būtų praeitį, tai buvo tau į gerą. It did you good, ar ne? Tada būtų. Bet it will do you good, tai bus tau į gerą. Yra toks specifinis pasakymas. It will do you good. Gerai laikytis yra to do well. To do well yra gerai laikytis, ar ne? Viskas ok. To do well. To do well. Tai pavyzdžiui, ji laikosi gerai, mes sakome she is doing well. She is doing well. Mes vos nesakome ji daro gerai. Jeigu pažodžiui, ar ne? She is doing well. She is doing well. Padaryti viską yra to do everything. To do everything yra padaryti viską. Tai pavyzdžiui, ji padarė viską, kad jiems padėtų. Ji padarė viską, kad jiems padėtų. Yra she did everything to help them. She did everything to help them. She did everything to help them. Yra ji padarė viską, kad jiems padėtų. Pasielgti tinkamai yra to do the right thing. To do the right thing. Yra padaryti tinkamą dalyką. Yra, tai reiškia pasielgti tinkamai. Pasielgti taip, kaip pridera, kaip reikia pasielgti. Tai pavyzdžiui, aš žinau, kad tu pasielgsi taip, kaip reikia. Kaip tokį sakinį pasakytumėm. Aš žinau, kad tu pasielgsi taip, kaip reikia. I know that you will do the right thing. I know that you will do the right thing. Ir netgi that galim čia nedėti. I know you will do the right thing. Irgi užtektų, ar ne? Bet galim įdėti ir that įstovi kaip kad šitą vietoje, ar ne? I know that you will do the right thing arba I know you will do the right thing. Tinka abu variantai. I know that you will do the right thing. Padaryti minimumą yra to do the minimum. To do the minimum. Padaryti minimumą, tai reiškia, mažiausiai kiek galėjai padaryti, pastangų įdėti, to do the minimum. Labai mažai pastangų įdėti kažką tai. Priešingai padaryti maksimumą, tai viską, ką galėjai, tą padarėjai, ne? Prieš tai turėjom to do everything, to do the maximum. To do the maximum. Padaryti maksimumą. Daryti namų darbus, dabar jau tuos tikruosius namų darbus, ne? Kurias turėjom, tai yra to do homework. Ne housework, namų ruošos darbus, ar ne? Bet homework, tos, kurios gaunat po pamokos kažkur tai padaryti, ar ne? To do homework, arba to do the homework, ar ne? Jeigu apie kažkokius specifinius namų darbus kalbam. Ir pabaigai, liepiamoji nuosaka, kai pasakysime darykite namų darbus, darykite namų darbus. Do your homework, ar ne? Arba do homework, bet paprastai mes sakome daryk savo namų darbus. Do your homework. Ar ne? Do your homework. Daryk arba darykite savo namų darbus. Ok, tai su do šiandien ir baigiam šitą pamoką. Dabar sekanti pamoka bus frazės su make. Nes tiek make ir do, jų reikšmės yra iš esmės labai panašios. Daryti, padaryti, pagaminti, ar ne? Bet pamatysit, kiek daug frazių yra, kur iš tikrųjų mes turim naudoti make, bet ne do, ar ne? Tai sekanti pamoka yra su make. Ačiū, kad žiūrėjote šią pamoką. Tikiuosi, kad pasimatysim kitoje pamokoje ir ją žiūrėsite. Sėkmės ir iki.